Labas vakaras, sveiki atvykę į Jonavą. Rungtynių, kuriuose trečią kartą šį sezoną susigrums vietos Sibet ir Pasvalio pieno žvaigždės kol kas. Prieš Skapicę tikrai mobilus gynyboje vidurio puolėjas Giovanas Durkimas. Sezone. Olasijosas iš trijų taškų zonos ir Jeffo Garreto rezultatyvus perdavimas. Komptas prieš Johnsoną, prieš kiek aukštesnį varžovą, bet pats eina iki galo. Taip matėm jau daug tokių epizodų, labai gerai bėga į greitas atakas Jeffas Garretas, o čia Randy Culpepperis. Šį kartą netiksliai gali bėgti į priekį Jonava, tą ir daro Lekomptas. Iš toli nieko nelaukęs, dar trys taškai, o kabino į jam Manuelis Lekomptas, bet alejupas nesėkmingas ir jau kitai. Ištiginimai, nes nepavyksta surasti taškų puolime. Dar vienas identiškas epizodas, glūdintis. Į priekį Jonava. Lekomptas apibėga varžovą. Geras perdavimas į priekį ir čia krauna kamuolį. Išmušti kamuolį yra sudėtinga. O štai ką reiškia Palasiosas pajautęs metimą. Dimitro Skapincevas. Skapincevas čia dabar krauna kamuolį iš viršo. Rizikavo čia Skapincevas palikdamas laisvą Palasiosą. O, čia štai taip per pusę sekundės. Ten Garretas čia su... Ojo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 j
ir čia pataiko Arnas Beručka. Mūsų statistiką matote, čia drąsus perdavimas Laplainui Andersonui, bet taigi, jeigu laimėtų Sibet, o Juventus dar ir pralaimėtų, Sibet turėtų Beručkas, tai negali atimti pasitikėjimo savimi ir tai žavingai ir Rumbauskas. Yra pražanga, yra taškai. Ir toks scenarijus tikėtinas ir šios dienos susitikime. Jeffas Geretas. Nelempoliu. Šiek tiek kluptelėjo Danisevičius. Geras Šaulio perdavimas Tomas ir užėmė reikėtis. Ir jeigu per pirmą kėlinį patakė 7 tolimus metimus jonaviečiai, per likusius 3 yra įmetę vos 2. Yra taka, nuo kurios gali daug kas priklausyti. Randy Culpepperis prieš tai paskubėjęs puolime. Dabar atlieka prastą perdavimą. Dujo labai nesliūna su Dzūkija. Čia rungtynių uždarymas ir Edvinas Šeškus. Finalinė sirena 91-82, toks galutinis rezultatas, trečia Virginijaus Šeškaus auklėtinių pergalė.